Sveiki visi, Andriai Talks, sekantis podcastas, grįžtam visai po trumpos pertraukėlės. Na ką, šiandien turim svečią, berods, jeigu neklystu, 2 metai atgal, berods 20-aisiais metais, gavęs nominaciją, tylusis herojus, tai ką, čia daug nereikia pristanėti, Tautvydas Pyragis. Taip, malonu, sveiki visi. Gerą dieną, Tautvydai. Gerą Kaip dieną, gerą. Ai, nežinau, gyvenimas tęsiasi, viskas gerai, atrodo, saulė šviečia. Fainas oras, viskas gerai. Žinai, toks tapimas berods, kada mes matėmės paskutinį kartą? Prieš metus, ar ne kažkur? Jo, gal aš manau, kad gal kokie, jo, geri metai atgal panašiai. Tada, jeigu gerai pamenat, buvo tavo liuks nuotaika, saulė švietė. Lygiai tas pats, lygiai tas pats, lygiai tas pats. Tai kas gerai vyko per tuos metus, kaip pats laikaisi tiesiog, žinai, va taip va, įžangėlėmės čia. Šiaip, kas įvyko? Įvyko 2021 metais, tai būtent tarptautinis labdaros pirmos dviračių žygis, tai na, buvo planuojama prieš tai minti į Lietuvą, bet kadangi dėl pačios COVID pandemijos tiesiog, na, nenorėjau rizikuoti ir tiesiog buvo nuspręsta, kad, na, galų galiam pasirodo atėjo laikas mano irgi taip pat viena iš svajonių, kad įsipildytų per minti per visą Jungtinę Karalystę su dviračiu, tai būtent pernai metais taip ir gavosi, tai na, teko važiuoti iki startų vietos į Škotiją pačią ir iš Škotijos pačio krašto, kur prasideda žemė, minti į pačią apačią pačios Anglijos, tai na, viskas gerai buvo. Dar šiek tiek sugrįšime, ne, prie šito žygą, iš tikrųjų, paliesim šiek tiek eigoje. Žinai, kitas dalykas, ką norėjau šiek tiek pradžioj pakalbėti, apie tavo live stories, ne, iš tikrųjų, šitie live storijai susijęs su, aišku, šiuometiniais įvykiais, ne, Ukrainos reikalai, visa kita, iš tikrųjų, šitie dalykai, tai čia tau gimė tiesiog taip iš idėjos, kad va čia, žinai, tokie negražų dalykai darosi ir tiesiog norėjai kažkiek bent maža dalelytė prisidėti prie šito reikalo. Šiaip jo, iš tiesų visada darydau būtent per Facebook pačius laivus, tai būtent būdavo renkami pinigėliai, tai būtent šeimom, kurios augina vaikučius turinčius Downo sindromą, bet na, kadangi tikrai negaliau būti, kaip pasakyti, visiškai nematyti to dalyko, kas darosi būtent šiuo metu Ukrainoje ir tiesiog pasitarę su savo komanda, na, priejom vienbalsiai nusprendėm, kad na, būtent reikia keletą savaičių, gal porą mėnesių, tai būtent prisidėti prie to dalyko Ukrainoje būtent. Kaip viskas vyksta, stengiesi reguliariai tą daryti, ne? Kiek čia jau laiko praėjo maždaug? Nu... Šiaip realiai dabar bijau smiluoti gal prieš 3 savaites tą dalyką pradėjau daryti, na ir iš tiesų tikrai pamačiau, kad žmonės yra nebejingi, prie to dalyko prisideda, na ir iš tiesų yra labai džiugu, smagu ir be abejo tenka paskraidyti dažniau į Lietuvą tam, kad būtų galima būtent padėti šeimom, kurios būtent gyvena Lietuvoje, dabar pabėgę nuo karo, tai būtent yra moteris su mažais vaikais. Na, kažkom prisidėti, tai yra maisto produktais, na, tiesiog grinai pinigėliais paduoti. Ir... Mačiau pas tave Facebook'e, ne, jau buvo tas ir įvykęs dalykas, ne, iš tikrųjų, kaip tiesiog viskas nuvyko, ne, ir kaip reagavo žmonės, kai, ta prasme, kaip, šitą gražią akciją padarėt. Šiaip iš esu teko ieškoti gan nemažai ten tų šeimų, nes, na, su viena šeima atrodo susitarė, paskui jinai pradingsta kažkur, pasirodo, jinai išvyko į kitą šalį visiškai gyventi. Tai, jo, buvo tokių keletą atvejų, bet na, iš esu džiaugiuosi, kad turiu iš esu tikrai nuostabią komandą, tai būtent Jurga Žasnaitė, rašytoja, kuri taip pat prisijungė prie mano komandos šiais metais, tai iš esu tikrai jinai nuvežė vienai šeimai, tai būtent drabužėlių pačiam Vilniuje, o paskui, kada teko atskristi man į Lietuvą, tai na, iš esu prisijungę gan nemažai ir kitų komandos narių, tai yra Dainius Stanaitis, Vydas Šliužas, taip pat ir pati Jurga prisijungė, ir būtent, na, buvo surinkta, supakuota 5 dėžės būtent maisto produktų, tai yra rūkyti mėsos gaminiai ir buvo vežamo šeimom ir, kaip minėjau, taip pat buvo duodami grinais pinigėlių kažkiek, tai na, šeimų reakcija buvo tokia. Be abejo, daug kas klauso, kodėl, sako, nepasidarėjai nuotraukos. Na, iš esu žmonės, kada yra pasimetę, na, iš esu tikrai nenori prašyti, kad kažkokį selfiuką pasidaryti, tada ten kažkas, na, iš esu, kada pamatai, kad, na, žmogus tikrai pasimetęs, žvilgsnis bėgioja visur ir plius ašaros, sakysi, kada tu paduodi tą, na, atrodo, tuos mėsos gaminius ir kitus, na, žmonės pradeda verkti, ištraukia, paduodi grinais pinigėlis, jie apsipilė tikrai ašarom ir, na, kažkaip nežinau, na, yra ir skaudu, ir tuo pačiu kažkiek džiaugiesi, kad tu galėjai prisidėti prie jų to kažkokio gal truputėlį geresnio gyvenimo, būtent kas liečia bent jau maisto produktais kažkokiais. Tai, na,
Tai būtent. Būtent taip, ne? O kaip vyksta pats atrinkimas tų šeimų iš tikrųjų, ne? Nes tikrai, aš manau, nėra lengva susirinkti visą informaciją, ne? Iš tikrųjų, nes, nu, žinai, jeigu taip iš tikrųjų pradėtum žiūrėti, tai galvotum galimai ir čia reikėtų, ir čia reikėtų, ir čia, bet kaip atrinkti? Tiesiog paprasčiausias dalykas yra toksai, kad padarai kažkokį, na, tiesiog postą, parašai trumpą kažkokį ten keletą sakinukų, kad kas, ta prasme, nori prisidėti, padėti būtent pačiom šeimom iš Ukrainos, kurios būtent apsistoja yra šiuo metu Lietuvoje. Ir, na, vienas kitas žmogus atsiranda, kuris parašo, va, Tautvydai, reikia padėti ten, dvi šeimos yra Kaune, trys šeimos yra Vilkaviškė, kaip pavyzdys. Druskininkos yra ten dvi šeimos, viena didelė šeima, na, jos yra dvi šeimos, sako, visą savaitę nuėjo į parduotuvę, kada pamatė, kiek kainuoja maisto produktai, jie valgo tik tai grikius. Na, iš tiesų tikrai apsipilvos nešarom ir tada jau jokios atrankos nėra, kas pirmas, tas, aišku, kiek pinigėlių užtenka, kiek užtenka pripirkti maisto produktų, tiek pripirkti, tada stengiasi, kiek įmanoma maksimaliai daugiau padėti tų šeimų, bet tokios atrankos nėra, kai aš sakau, kas pirmas, tas laimė. Taip, taip. O grįžtant prie pačių nuotaikų, ne, iš tikrųjų, ką būtent žmonės šitie kalba, ne, vis dėlto iš Ukrainos, Ukrainos reikalai, visa kita, nu, tiesiog iš pirmų lūpų, kaip jie mato visą šitą vaizdą, ką jie pasakoja. Šiaip iš tiesų tikrai tu neklausiu žmonių, kaip jūs jaučiatės, nes, nu, pat žinai, kad... Sakau, gal tiesiog jie natūraliai, tiesiog, va, patys tiesiog pasakai, išsipasakai, kad tokie negeri dalykai ne, daras. Nebuvo tokių nebuvo, dalykų, nes, nu, paprasčiausia, jo, galbūt ir įdomu paklausti, kaip iš tiesų realiai viskas, bet, na, kada tu žinai, kad žmogus kažkur bunkeryje prasidėjęs ten 2, 3, 4, 5 dienas su mažais, mažamečiais vaikais ir paskui klausti, na, kaip jum, na, kažkaip truputėlį nenori, kad vėl žmogus grįžtų būtent su tom pačiom mintim, su tais išgyvenimais, kad teko išgyventi būtent ten savaitę laiko atgal ten, kaip pavyzdys. Tai... Būtent va, tas ir dalykas, ane, kai, va, kaip pats minėjai, su mažamečiais vaikais kažkur pasislėpos, žinai, gal kitam va, tiesiog tas yra nesuvokiama ir tiesiog neįvertina, nesupranta, kaip an kiek yra, gal taip, kaip sakant, skamba baugiai, ne, ir iš tikrųjų ir kaip sudėtinga su mažamečiais. Tai va, iš šono, kad, žinai, gal toliau nuo tų visų įvykių tiesiog neįvertinę, nesuprantant, kiek tai yra, kaip sakant, nu, tiesiog baugu, ne ta žodis. Jo, iš tiesų, nes dar vienas vyras, kada teko nuvažiuoti būtent į Druskininkus, tas vyras, na, berods, jeigu neklysiu, gal pensininkas yra, jis minėjo ten 65 metai jiem ar kiek, bet jisai dirba, na, fūros vairuotojai būtent Lietuvoje. Ir jisai paliko savo du sūnus Ukrainoje, tu prasme kariauti, o jisai atsivežė dvi marčias su vaikais, tai jų iš viso 8 asmenys buvo ir jisai truputėlį kažkiek pradėjo pasakoti tą dalyką, nes, na, gal jisai netaip suprato, kad, na, pasakiau, na, kažkas yra neįsivaizduojamo, kas būtent vyksta dabar Ukrainoje. Ir jisai pats pradėjo pasakoti, kad, na, va, būtent savaitę laiko jisai prasidėjo bunkeryje kažkur, su, būtent su savo anūkais, su marčiomis ir savaitę laiko neturėjo nei vandens, buvo be elektros, be nieko. Na, iš tiesų, tu įjungi tokią vaizduotę, na, pas mane vaizduotė tikrai yra tokia. Ir iš kad tu įsijungi ir galvoji, neduok dėvę. Neduok dėvę su mažais vaikais, be elektros, be vandens, be nieko. Na, tai yra baisu, iš tiesų, baisu. Ir kada pamatai žmonių akis, kada pamatai veidą, wow, tikrai tada galiu pasakyti supranti, ką būtent jie išgyvena. Ir kada... Pagrindė vien moteris yra atvykęs su mažais vaikais arba ten su mučiutėm, na, ir kada žinai, kad yra palikę savo sūnus ar vyrus būtent kariauti, ginti savo šalį, tai iš tiesų yra žiūrų, nesuvokiamas dalykas, tu niekada nežinai, gal tu šiandieną pasiskambinsi vakare, o rytoj jau nebeatsakys telefonas tavo vyru, nes, na, sužinosi, kad jisai ar žuvo ar kažkas, tai, na, iš tiesų pastoji toj nežinioj, aš įsiduoju depresiją, ten belekas ten užvaldo viską, tai, na, na jo, taip, neramus laikai ir sudėtingi laikai iš tikrųjų. Na, tikėkimės, kad nesitęs šitie dalykai labai ilgai. Tautvydai, ne, kadangi vis tiek mūsų reikalai šiek tiek turim keltis, ne, į praeitus metus, praeitą vasarą, ne, grįžtam prie tavo žygio, ne, čia puikiai buvo link Škotijos, ne? Jo. Tęsim, kaip viskas gausi, ar visi lūkesčiai išsipildė, ką norėjai, ar tiesiog ne viskas išėjo taip, kaip buvai suplanavęs, galbūt turėjai kažkokių iššūkių prieš pat kelionę ir tiesiog kaip viskas atrodė. Ne, šiaip galiu pasakyti apie pernai metų ten tą visą būtent dalyką, tai aš manau, kad, na, iš esu tikrai buvo gal gan viskas kaip ir sklandžyje, nes būtent yra tas dalykas, kad
Nežinau, be abejo, tik tai truputėlį gal vargino pats tas visas dalykas, kada reikėjo mums važiuoti su automobiliu į pačią startų vietą, nes tai būtent buvo panašiai 1000-1100 km gavosi, vien tik tai nuvažiuoti su automobiliu į startų vietą, tai na, iš tiesų visą dieną teko pumpuoti už vairo atsisėdus. Man, kaip pasakyti, na, suaugusiam žmogui visai nieko, bet na, mažoji, tai na, tokia, bet ačiū Dievui, viskas buvo gerai, mažytė žiūrėjo per langą, jinai ten mojavo karvėm visokiom, da, ten kažkas ten sveikinosi su vėjo malūnais, tai buvo viskas labai gerai. Nu ir ką, be abejo, ten startavus, iki startų mes nedavažiavom visiškai startų vietos, buvo lyg apie nepilnai 60 mylių, tai yra apie 100 km ir mes tada kitą rytą davažiavom iki startų vietos, na ir ką, teko sėsti ant dviračio ir minti, tai galiu pasakyti, Škotija pati padarė nerealiai nuostabu teigiamą visą dalyką, nes na, gamta aplamai kažkas nerealaus buvo. Taip, be abejo, buvo sunku minti, kada tu turi užkilti kokią panašiai apie 20 mylių, 30 gerų kilometrų, tu turi važiuoti vieną kalną vingiuotais keliukais, na, tu iš esu vargina, bet paskui, kada žinai, kad, na, vis tiek, aš pakilsiu kažkada į viršų, o tada reikės leistis į apačią. Tai iš esu tikrai viskas labai gerai, aišku, reikėjo, na, daugiau ten tų fizinių tokių ištvermės visos visko, bet ne, viskas normaliai ten, aišku, ten pirmą dieną išėjo ten 210-220 km, įveikta buvo, aš nebežinau, dabar bijau sumeluoti apie 12 valandų kažkas. Nu, antrą dieną, tai kadangi pirmą dieną teko daug keltis kalnais, tiesiog antrą dieną teko labai daug nusileidimų, tiesiog net buvo paskaičiau, tai buvo panašiai apie 18 km vien tik tai nusileidimas nuo kalno, kur reikėjo laikyti stabdžius, net nereikėjo minti nieko, tai buvo, na, aš esu tikrai žiauri faina. Buvo labai greita diena ir aišku, tada per 14 dienų antrą dieną teko numinti 274 km, tai čia man buvo kažkas nerealaus kosmosas, negalėjau patikėti, kad tiek galima numinti, bet pasirodo galima. Kaip pati fizinė ištvermė, ne? Kaip tiesiog kojų raumenys netraukė, kaip atrodė? Šiaip buvo jo, traukė raumenys, būdavo mini, kaip ir minėjau, į kažkokį sukilimą gan nemažą, na, iš tiesų tikrai ir ašaros riedėjo, kad ta prasme, na, skauda raumenys, tu atrodo gali nulybėti. Sukandęs dantys, ne? Jo, bet kada tu matai, kad, na, važiuoja, iš tiesų daug dviratininkų važiavo būtent, ir kada matai, kad, na, merginos kažkokios jaunos pro tave pralekė, buvo sen kaip prostovinti, dar pasižiūri, ne. Čia įsijungia ego, ne? Jo, tada galvoju, pala, kas yra, negi aš ten esu kažkoks lepšis, kuris negaliu ten, ta prasme, aplenkti ten tų merginų, nes aš miniau be kuprinės, be daiktų, be nieko. Buvo mini mažutė kuprinė, ten, kur įdėta dvi kameros, pumpytė kažkokia, banano subulys, ten kriaušė, ten buteliukas vandens, nes ant dviračio rėmo du buteliukai vandens, tai galvoju, nu negali būti, pralenkė mane, dar su daiktai susikruo, ne, bet na, iš tiesų viskas gerai, tai kaip pasakyti. O kaip pats oras vis tiek, ne, kadangi žinom, Škotija nepasižymi labai, kaip pasakyti, saulėtomis ir gražimis dienomis, bet vasarą vis tiek, kaip nuskylo su oru? Šiaip galiu pasakyti, su oru gal buvo viena diena, kada tik lietus lyjo, nes, na, pasirodo... Fantastika. Jo, daug kas sako, Tautvydai sako, tu esi kaip auksinis berniukas, kuris pritraukia viską, kas yra saulė. Jo, nes iš tiesų tikrai, pirmą dieną tai buvo, iš tiesų tikrai buvo, negaliu sakyti, kad buvo labai karšta, tai buvo gal 20-22, kai Škotijoje tai yra žiauriai geras oras ir tikrai saulė švietė. Švietė saulė buvo tikrai žiauriai fainiai, bet jeigu tu važiuoji kažkur, pabandai nusimti vadinamą maskę tokią, tai iš karto, na, nenoriu smeluoti kokią 100 gramų musiukų prisigaudai burną iš tiesų. Iškart, ne? Jo, nes iš tiesų didelių musiukai tokie skraido, na, nežinau, bimbalai tokie. Taip. Jo, o šiaip viskas tikrai buvo normaliai su oru, sakau, vieną dieną buvo taip, kad lietus linojo toks kaip ir dulksna, bet perėjo į normalų lietų tokį stipresnį, bet viskas gerai, viskas normaliai, ten be jokių problemų, aišku, neskaitant to, kad ketvirtą dieną berods, jeigu neklystu, ar penktą dieną, kada aš dariau išeiginę, o minė būtent man davė pailsėti, aš sėdau už automobilio vairo minė dieną, tai tą būtent dieną, kai mylė prisispaudė pirštukus durim, tai automobilio, tai teko lėkti staigiai keisti planus. Greitai, ne, tiesiog mes jau buvom finišavę, mes nuvažiavom, pavalgėm, tiesiog pavakarinėjom ir tiesiog Emilė atidarė duris, jei kažkas nepatiko, stumtelėjo su kita ranka, na, ir pirštai pasiliko tarp durų prispausti. Na, iš tiesų buvo tikrai, wow, galvom, kad lūžo viską, bet nuvažiavė greitai, į priimamą, ten po 3 valandų pasakė viskas gerai, išrašė tiesiog vaistų ir viskas, na, paskui Kamilė pamiršo tą skausmą, viskas buvo gerai. Jo, toks buvo biški, kaip sakau, na, tėtukas. Papildoma neplanuotas streso, ne? Na,
biškis viduriavęs tatukas buvo, bet nieko tokio, viskas gerai. Viskas gerai, kas laiminga baigėsi. Taudėt, kaip atrodė ta tavo dienotvarkė, ne, iš tikrųjų, kai startavai, kaip atrodė, kada kėlės, kaip kas po to, nežinau, kas kiek laikų stojo, už kas atsigert, ar kaip ir kada finišuoji tą pačią dieną, ne, kada viskas užtenka, numyniau tiek, kada turi padaryti poilsį, įsimiegoti, atstatyti raumenis, atsigauti ir nes ir to vėl tas paslaukė. Jo, šiaip realiai visada stengdausi, kad šeštą ryte, ta prasme, paimti, būtent startuoti be jokių problemų, nes tai būtent, na, kaip, kitaip negali būti. O būtent šeštą rytą, kada startuoju, tai gaunasi taip, kad panašiai šeštą vakare, aštuntą vėliausią vakare jau būdavo taip, kad, na, mes paimam ir būtent darom tokį dalyką, kad jau reikia apsistoti nakviniai. Ir ką, na, iš tiesų, dienotvarkė, tai ką, ryte atsikeli greitai kažkokią, pasidarai užpiltinę košytę, suvalgai ten kažkokių drypsnių ar kažko, sėdint dviračių mini, lydintis personalas visas, susipakuoja ten po kokių 2 valandų, kada atsikelia kaimylė, susikrauna daiktus ir būtent, na, mane vejasi. Tai kas buvo labai gerai iškoti, kad būtent dviračių tokiai, tai būtent ta vienas, kuris prasidėjo nuo John Groats'o, kur aš statavau, visą laiką galėjo lydintis automobilis važiuoti iš paskos, tai yra labai gerai. Neduok dėvė kažkas atsitiko, jis norėjo valgyti, bet ten kažkas, na, visada jis yra šalia, tai sustoja, padeda, pagelbėjo, tai toliau. O šiaip pietus, tai buvo labai fainai, nes prisidėjo bernelių užygą Bekton iš Londono, pats Aivaras, ir iš tiesų buvo labai šaunu, nes mes realiai dabar bijau smiluoti 5 dienas iš 9 dienų, kurios vyko, iš 10 grubiai paėmus dienų vyko kelionė, tai 5 panašiai dienas mes turėjom maisto prikrautų bernelių užygos, tai valgėm lietinius blinelius su varškės, su sūriu, su cepelinus valgėm, šaltibarščių buvo prikrauta, na, iš tiesų tikrai gyvenom gan neblogai kelionėje, būtent tuo labiau, kad jau panašiai planu, kur yra suplanuota vieta apsistoti, kad, na, papietauti, tai turėjome mažą dujinę viriklėlę, ant kurios keptuvė pasidėjus, galima cepeliną pasišildyti ir gerai pavalgyti sveikai. Žodžiu, buvo apie viską paplanuota, pagalvota iš anksto, ne, kad vis tiek ir valgyti, jeigu kažkur kažką, kaip ir sakė, kažkur pasišildyti, kad turėta, ne, kad nu šiaip jo, nes ir aš paskui buvo net keista, net juokiausi, kada pradėjau iš vakaro krauti, aš būtent tą visą į automobilį daiktus, aš galvoju, na, iš tiesų, negi automobilis jisai guminis, ant tiek ten visko, na, buvo žiauriai daug prikišta. Bet, na, viskas tilpo, viskas gerai ir galvau, kad, na, su kiekvieną dieną vis mažės ten tos, nu, daugės vietos pačiam automobilyje, bet pasirodo nieko. Kai buvo pilnas, taip ir lieko iš tiesų. O šiaip, pati kelionė, neturėjo nelauktų svečių, nežinau, kokia policija nebuvo susidomėjus, kur čia kas čia vyksta, kad, žinai, kaip būna tiesiog ne iš blogosios pusės, bet tiesiog privažiuot, paklaus, kur čia važiuot, kaip kas, kaip ką. Šiaip pačio iš Škotijos ne, bet buvo taip, kad aš dabar bijau smiluoti, tai buvo gal 2-3 diena, kada mes stojom pasišildyti maisto, ten labai fainoj vietoj, ten prie pat tokio upelio tekančio vos ne kalnų, ir atėjo pora, ten jo, be abejo, tikrai buvo škotai beros, jeigu neklystų, su motorhome atvažiavė ir būtent jie paklausė, kaip čia kas, kur ką, nes pamatė, na, visas automobilis išreklamuotas, mano, ten viską, mes ten lipdukai kokie kažkas. Jo, tai jie priejo tiesiog, paskui pasikalbėjo kažką, atnešo 20 svarų, sako, čia jūs tą, ką darot, sako, norim prisidėti. Na, iš tiesų yra faina, nes žmonės tada klausdavo mane, sako, Tautvydai, o kodėl tu, sako, pats tiek, na, pervedi daug pinigėlių į tą vadinamą Facebook'e fundraiseris, kaip yra. Na, tai kaip, jo, kažkiek aš pats pervedžiau, nes, nu, pačiam kažkaip, na, įdomiau, kada būtent kyla ta pati suma surinkta, o kitas dalykas būdavo žmonės, draugai, kas duoda grinais pinigėlės, tai tiesiog paėmė iš savo sąskaitos ir pervedė į tą donėtą, būtent kokią sumą buvo duota, ten tais grinais pinigėlės. O šiaip tai su policija, ne, nebuvo, tik tai buvo vienas juokas, kada lėkiau, tai čia pirmą dieną, ir privažiavus prie tokio kaimuko, žiūriu, policininkas stovi su radaru, kaip ir šauna. O privažiuoju, žiūri, ten maketas. Na, tiesiog negalėjau nesustoti, nepasidaryti selfiuką su policininku. Bet tikroviškai žiūri, netrodė. Jo, ir paskui visi sako, ką čia sako, su policininku veikia apsikabinęs. Nu, savo nieko, nu šiaip, savo susidraugavom, tiesiog nušovė mylant dviratį ir viskas. Kitas dalykas, Tautvydai, nu, pati apranga, pradėkime mane, kaip atrodė tavo vis tiek? Nu, vis tiek reikia kažkokie batai, kažkokie, nežinau, maikutė buvo, tai ar speciali kažkokia apranga, ne, iki dviračio ateisim po to, bet vis tiek, kas yra reikalinga, ne, ar batai kažkiek, ne, kažkiek padeda, pats minėjai, būtinai maskė, nes musės visokie mašalai, ne.
Nu kas, pagrindas yra, kad visada mini dviratį, tai be abejo, kada mini vietų į miestą kažkur, tai ten, nu, vėl kitaip, bet kada mini tokioje kelionėje, tai būtent kas pagrindas yra šalmas. Kai aš sakau, niekada nereikia pagailėti pinigėlių būtent ant šalmo kažkokio, tai ten kažkas, nes, na, iš esu, šalmas yra šalmas. Taip, maikutės, tai, na, be abejo, tai yra dėdėsi kažkokią termomaikutę plonytę, kuri yra ilgom rankojom, tada ant tos dėdėsi dviratininko maikę, tada dėdėsi savo žygio firminę maikę, tai gaunasi, kai svagūnas prisirengia kažkiek. O kitas dalykas, tai yra pagrindas, yra šortai patys. Nu, vadinami tie su pampersu tokiu, nes taip, tu, taip. Jeigu neturėsi kokybiškų gerų šortų, na, vieną, dvi dienas pirminės, tu viskas, jo nebegalėsi minti, nebepadėsi niekas. Ir... Bet kiek tai padeda tautydai, ne? Nes tiek paminkštinimas tas viskas, ne? Kaip apsaugo realiją, ne? Nuo bėdų, kaip sako. Nuo bėdų tai yra tas, kad nuo pačio nutrinimo, nuo pačio užpakalios skaudėjimo kažkokio, tai tikrai labai labai padeda, nes, nu, tu kada Mini, kai aš ir minėjau, tai buvo tai be abejo, ten ir 120 km mažiausia, ar 140 numinta mažiausia, bet kada mini daugiau, tu vis tiek prakaituoji viską ir aišku, nu, tam yra specialios priemonės, yra bulvių krakmolas arba Johnson Johnson Baby, ten ta pudra pati, kad įsitepti, yra be panteno tepalas ar sudoku tepalas, kur turi įsitepti, grįžęs po darbo dienos minimo viso ir būtent tam, kad tiesiog pagydyti kažkiek būtent tą visą tokį patrinimą, nes bet kokį atveju tu prakaituoji, mini, gaunasi trintis, na, trinas vis tiek ir paskui, na, būna, kad skauda, bet ačiū Dievui, nieks nenutrynė, viskas buvo labai gerai, nes, na, yra gerai. Būtent. Na šiaip, smagu, ne, vis tiek įvykdė, ką buvai užsibrėžęs, ne, tikslą, ne, nes vis tiek tai buvo tokie laikai, kur buvo krizi laikai, visi tie pandeminiai, kažkiek atsilaisina, vėl užsidaro viskas, ne, buvo tiesiog biškį pavaržyta, bet, nu ką, padarėjai kaip ir tikėjus, ne, viskas pavyko, valio, kaip sakant, kita varnelė jau uždėta, ne. Sekantis dalykas, tautydai, Liepa, šių metų Liepa, ne, šių metų Liepa, vėl kitas naujas iššūkis, nauja, vėlgi, kaip čia pasakyti, žygis, parama, kartu viskas sudėjus, ne, tai šį kartą Lietuva, tai trumpai, ne, kodėl Lietuva ir kas galbūt trumpai laukia, ne? Būtent Lietuva, todėl, kad, na, kiek teko galvoti mums visko su komanda spręsti, kad taip, ta prasme, minėjai, iš Anglijos yra viskas gerai, na, žmonės mato, wow, iš Anglijos mina į Lietuvą, tai yra ten, pavyzdys, Prancūzija, Olandija, tu ten Vokietija, Lenkija pravažiuoji, bet Lietuvoj gaudavosi taip, kad tu praminė labai nedaug, ten kokie 500-600 km tik tai ir viskas. Ir mes dabar tiesiog pagalvojom su komanda, nusprendėm tokią dalyką, kad na, vis tiek Lietuvoje yra problema, ne Vokietijoje kažkur, ne Anglijoje, ne Prancūzijoje, ten ne Olandijoje, būtent yra Lietuvoje būtent problema, kas liečia dėl žmonių turinčių kažkokią negalę. Ir būtent gavosi taip, kad na, buvo nuspręsta, kad ir dėl pačių pinigėlių sutaupimo ir gal, kad daugiau išeitų gal surinkti pačių pinigėlių, tai būtent yra taip, kad mes nusprendėm, kad bus minama tik tai aplink Lietuvą ir būtent minsime tik aplink Lietuvą. Na, iš esų šiais metais Lietuvoje laukia gan tikrai neblogai, tai bus Liepos 16 dienas startas, Liepos 23, kaip tik Anykščiuose bus būtent finišas ir būtent finišas bus tada, kada bus Anykščių miesto šventė, tai yra pasaulio Anykštėnų suvažiavimas, taip ir toliau, tai na, iš esų bus tikrai labai smagu, daug žmonių, manau, kad ir tuo labiau, kad mins šiais metais nemažai, ne, kaip ne, kad nemažai, bet na, yra bendroji sąstatas, būtent šiai minutį yra 6 žmonės ir vienas iš tų 6 žmonių bus tai pasaulio čempionė Dita Pučinskaitė, tai kuri na, tikrai prisideda prie šio kilnaus tikslo ir labai šūna, nes na, ir kiek žinau, kad net ko gero ir pačios Ditos Pučinskaitės sesuo prisidės. Liuks, tokie vardai, nu, pratesim mintį, ne, tautydai jam. Visai netrukus, ką mes dabar padarysim, pabandysim pasiskambinti iš tikrųjų, ne, pačiai Editai ir tiesiog išgirsti iš jos lūpų, kaip viskas atrodė, kaip susitarė su tautydu, kaip išgirdo, žinau, siūlymą prisidėti prie šio žygio. Tai netrukus mes pabandysim susisiekti su pačia Edita ir įsiaiškinti, kaip ten viskas iš tikrųjų bus.
kol Tautidas pabandys prisiskambinti. Aš dabar tada gal pabandysiu skambinti. Sveiki, Edita, Andrius, čia šiandien toks podcast. Iš tikrųjų, turim svečiuose Tautidą, ne? Ir iš tikrųjų, kalbam apie ateinančią vasarą, apie laukiantį žygį, iššūkį, labdaringą tokią akciją. Edita, labai trumpai, kad negaišinti jūsų iš tikrųjų, kaip sureagavot, kaip išgirdot vat, Tautido prašymą prisidėti prie šios kilnios šaunios idėjos, kaip sureagavot ir ar iš karto sutikot, ar reikėjo pagalvoti? Sveiki visi, sveiki. Aš kaip sureagavau, nereikėjo reaguoti. Man tiesiog, kai yra bendras mintis, kai yra bendri siekiai, nereikia jokios reakcijos. Aš kai tik susipažinau su Tautvidu, suvokiau iš karto, kad mums reikia kažką būtinai bendro organizuoti. Nes mūsų širdis plaka tuo pačiu ritmu. Mūsų mintis yra nukreiptas į tą pačią sritį, kažkam padėti, prisidėti, padėti, paremti. Aš dirbu tą linkme. Tautvidas dirba tą linkme. Taip, kad sužinojus apie jį žygį, sakau, kitais metais aš būtinai noriu, žodžiu, kartu minti ir ką dariau praeisiais metais, kad aš šito žygį net nežinojau, kaip aš jį praleidau, žodžiu, pajaučiau kažkokį vos nekaltės jausmą, kaip aš tą žygį praleidau, kaip aš jo nepastebėjau, tokio nuostabaus, tokio kilnaus dviračių žygio, taip, kad mus ryša du dalykai, meilė dviračių sportui ir svarbiausia, noras padėti kitiem, taip kad aš, žodžiu, nesu prisidedanti. Aš esu savo žmogus, žodžiu, savekė, taip patina mane. Labai gerai ir gražu, iš tikrųjų, iš jūsų pusės, iš tikrųjų. O Edita, kitas dalykas, ne, iš tikrųjų, tiek, čia yra ne viena diena, ne dvi dienos, pats minimas. Jūs kaip profesionalė, ne, iš jūsų pusės, kaip turėtų būti tas pasirinkimas? Na, nepabijokim to pasakyti, kad jūs tiek, jūs profesionalė buvot, esat ir išliksit tokia, ne? O kaip atrodo pats pasiruošimas, iš tikrųjų, kaip vis tiek reikalavo fizinių, jeigu ką reikėtų, nežinau, atkreipti dėmesį, tiesiog kažkaip kažką gal susidėlioti, nes vis tiek, nu žinot, nes ne vienos dienos minimas, kaip turėtų tai atrodyt? Taip, žinoma, Tautvidui turbūt čia ne naujiena, jis yra įveikęs nerealius, žodžiu, kilometrus, dienas, mynės, kiek dienų be jokio pasiruošimo, taip kad jis yra įrodęs, ką gali psichologija, ką gali tas noras užsibrėžtas, minti vardan kažko yra ne tas pats, kaip minti šiaip prasiminti savaitę. Be kita ko, žinoma, reikalingas yra pasiruošimas. Nes pats Tautvidas yra pasakojęs, kad yra tokių dienų, kur tiesiog krenta rankos, kojos nebemina, nori tiesiog atsisėsti ant akmens pakeliai bevažiuojant ir tiesiog išsiverkti iš to nuovargio, iš to reiškia, išsikankinimo, nes žodžiu, tos savaitės bėgyje visko gali atsitikti. Ir gali lyti lietus, ir žodžiu, pūsti vėjas, ir kalnai, ir pakalnės, ir taip toliau. Taip, kad pasiruošimas, žinoma, yra reikalingas. Geriausia būtų prasiminti dviratukų 3-4 kartus per savaitę ir reiškia, prieš jau pradedant tą žygį turėti kažkokį tai minimumą kilometražą ir žodžiu, kad būtų linksma minti, kad būtų džiugu minti ir kad tas minimas nebūtų mintise tik nuovargis, bet ir noras, žodžiu, minti kiekvieną dieną į priekį, atsikelti ne su pervargusiam kojam, žodžiu, bet su gera nuotaika. Taip, kad taip, pasiruošimas yra reikalingas ir siūlau visiems, kurie prisidės prie šio žygio, po truputėlį treniruotis. Ir aš pati šiandien praminiau 600 km, taip, kad reikia truputėlį paraminti, nes šiaip gyvenime, na, niekas iš dangaus nenukrenta, reikia užsidirbti tą, reiškia, tos savaitės malonumą. Būtent, tai tai mes savo ruoštą ir palinkėsim iš tikrųjų gražiai pravažiuot, svarbiausia su gera nuotaika, be traumų, be jokių ten, kaip sakant, neplanuotų dalykų, bet iš kitos pusės, tai mes tik tai palinkėsim, kad viskas praeitų sklandžiai ir ką, lauksim tada vasarą jūsų ten ir ačiū jums labai, kad prisijungėt ir atsakėt į mūsų kelis klausimėlius, tai ir ką, palinkėsim nuo savęs sėkmės ir iki susitikimo žygyje vasarą. Iki susitikimo, stiprybės visiems
ir gražių minimų dviračių. Žodžiu, prisijunkit, siūlo prisijunkit prie gražių kelnių tikslų. O tu, nes jeigu gali pridėti, yra tikrai nuostabus žmogus. Jisai yra kapitonas, bus komandos kapitonas, jis yra lyderis. Jis tiesiog savo gerą širdimi įtraukė ir skleidžia gerą energiją. Taip kad tikrai yra nuostabu, bus nuostabu, esu įsitikinusi jungtis prie šitos puikios komandos. Taip kad iki greito. Liuks, faina, Dita. Ačiū jums ir sėkmės. Viso geriausia. Viso geriausia, Dita. Liuks, tai ką turėjom telefonu? Edita Pučinskaitė. Jo, iš tikrųjų, kas nežino, įvesiu žiūrovus į kontekstą, galbūt yra žmonių, kas nesusidūrė, nesidomėjote anksčiau ir nesidomėte dabar dviračiais, tai yra, kaip sakant, daugkartinė pasaulio čempionė, iš tikrųjų garsinusi Lietuvą, nežinau, tarptautinėme fronte ir šiuo metu berods gyvenantį Italijoje. Italijoje, tai. Tai va, tokie žmonės prisideda iš tikrųjų Tautvydai, ne, prie nu, galim sakyti, iš vienos pusės tavo žygio, ne, nu, viskas prasidėjo nuo tavęs, bet dabar tas tavo žygis peraugo iš tikrųjų į bendrą žygį visų, ne, vardant gero tikslo, vardant kilnios idėjos, kuri, kaip pasakyti, idėja yra viena, bet kai tu ją subrandini, turi bendrą minčių, kaip ir pati Edita, ne, labai gražiai atsiliepė apie tave, kad vat, sutapo ir mintis, ir idėja, ir išpildymas, ne, iš tikrųjų, kiek tai yra faina, ne, ir kiek tai yra pačiam tau smagu girdėti, kai žmonės tiesiog, žinai, prisideda vos tik išgirdę idėją, ne, iš tikrųjų, ką tai pasako, kad vat, žmonės tikrai vat, yra nuoširdus linkę padėta, ne, ir iš tikrųjų galbūt mato tame didžiulę prasmę. Jo, kada iš esu teko sudėdyti pačioj pradžioj ją pabandyti pakalbinti tam, kad, na, galvoju, na, vis tiek, na, būtų faina, kad, na, pasaulio čempionė, ten daugkartinė prizininkė, ten įvairiausių, ten tų būtent. Taip. Ir kada aš tiesiog prašiau Editai, paklausiau Editą labą dieną, čia toks Tautvydas, ten nusinčiau keletą stripsniukų apie save, ten dabar nebežinau, ten savo, gal norėtumėt prisidėti kažkaip. Ir buvo gan keista, kad jinai iš karto pasakė, taip. Tai jokių užvalankų, be nieko, jo, ne, nes matomai, gal irgi pasižiūrėjo ten kažkur per Google, pasigūglino, da ten kažkas, kas čia toks per Tautvydas, da ten kažką ir be abejo, jinai ne tą pačią minutę parašė, kad taip, jinai gal atsakė po dienos ar po dviejai bijausi meluoti, nes yra iš tiesų labai užimtas žmogus ir iš tiesų. Ir kada parašė, kad taip, jokių problemų, Tautvydai, viskas, noriu minti, minam kartu, darom kažką, tai buvo šoko būsena. Iš tiesų tikrai, nes, nu, pasaulio čempionė, super, fantastika kažkas. Ir žinai, Tautvydai, kai tokie žmonės prisijungia kaip Edita, ne, vis dėlto nepamirškim, Giro d'Italia laimėtų ir aibė kitokių, ne, va, tų vadinamų varžybų, iš tikrųjų, pats tas žygis jau gauna kitokią prasmę, nes jau atsiranda matomi, žinomi veidai iš tikrųjų, ne, iš tikrųjų. Ir šiaip žmonės, ne, kurie matys, kaip jūs jau tiesiogiai minate, ne, šitame žygį iš tikrųjų ir galbūt atpažins tave, kažkas gal atpažins, kas žino tave iš draugų, atpažins tave, ne, kas galbūt tavęs gal nepažįsta, gal pirmą kartą mato, tikrai aš manau, gal pamatys Editą minantą, ne, iš tikrųjų, ir galbūt kažkas dar prisijungs, nes dar tik, ką, kokį laiko turim, iš tikrųjų, turim dar tik tai kovo, dar liepa, taip. Ne, dar, nu, ne vienas ir ne du mėnesiukai, iš tikrųjų, ne. Kaip galvoji, ne, kaip viskas dėliosis, rutiliosis, kaip jau būsite ten, iš tikrųjų, ar bus toks naujas, vėl sekantis toks jauduliukas, nes vis dėlto, čia jau, žinai, jau gaunasi kitoks jau minimas, ne, jau turint šalia ir čempionė, ne, kaip sakant, na, iš gerosios prasmės, kad, tarkim, tas jauduliukas turi, nori, nenori, jis turi būti, iš tikrųjų. Čia nebus, kad greičiau atminti, kad čia, žinai, kažkur, kažkur lenktyniau, čia tiesiog, kaip ir Edita sakė, ne, turi būti nuotaika, vardant to gražaus kilnaus tikslo. Būtent iš esu, taip, jaudulys bus, nes tai yra, manau, natūralu. Normalus dalykas, bet aišku, mes kažkiek adaptuosime su pačia Edita, tai būtent birželio 19 dieną, nes Edita pakvietė mane, na, tokį kaip garbės svečių, nežinau, kaip būtent į savo Grand Fondo Edita Pučinskaitė labdaros dviračių varžybos Italijoje ir aš būtent tikrai vykstu būtent į šias varžybas. Kuriame mieste? Pistojo mieste, būtent kur pati Edita gyvena ir, na, iš tiesų tikrai likau labai sužavėtas, kad pakvietė. Faina. Aišku, dabar tik tai reiks susiderinti keletą dalykų, kad, na, gauti įsinumoti dviratį, kad su kuriuo galėčiau minti tenai, nes
vežtis iš Anglijos į Italiją. Svoris, dydis, visa kita, ne? Nu. Truputėlį išlaidos gaunasi, bet baisu, kad būtent tos kelionės metu kažkur lėktuvė nebūtų numestas dviratis, kad jisai nenukentėtų. Gal gale nepradingtų, žinai, kai būna, kai nusileidė bagažo, nėra dviračio, nėra ką, viskas. Jo, jo, tada tikrai reikės numuotis arba tada ten kažką daryti. O šiaip, kalbėjom su Dita, yra du dviračiai dabar ieškomi, kurie būtų galima, kad jisai numuoti būtent trim dienom ir viskas. Ir bus važiuojama, bus praminama simboliškai Minsu, aišku, ne Minsu pačios ilgiausios distancijos, tai bus, taip. Manau, berods pati trumpiausia distancija, gal tiesiog savo malonumui prisiminti ir viskas. Ir labai kaip sakama, liaudiškai reikia jums dar į pradžią prieš jūsų žygį susigrota, ne? Iš tikrųjų, nu, pajosti vienas kitą. Taip, ne? Taip, ne, nu ten, ta prasme, aš manau, kad ten paprasčiausia, bent jau pirmą kartą pasimatysime, bus, manau, kad tikrai žiauriai fainiai ir na, bent jau galėsime kažkiek gal truputėlį persikalbėti, nes be abejo, tai žmogus, kai yra užimtas ir tuo labiau, kad tos varžybos užkabintos editai ant kaklų yra, tai na, iš tiesų organizacija ir viskas, bet manau, kad tikrai rasim kokią keletą minučių pasibendrauti ir tikrai turėsime, manau, kad gerą laiką. Taip, taip, taip. Kitas dar dalykas, ne? Pataisyk, jeigu klystu, prie šito projekto irgi jungiasi Lietuvių sąjungos rašytoja, ne, Jurga Žasinaitė, ne, iš tikrųjų, ji prisideda knygomis, ne, trumpai įves mūsų kontekstą. Tai būtent labai džiugu, kad šiais metais, aš iš esu Jurgą kalbinau kokie gal 3 metai atgal kartu prisijungti, nes pamačiau, kad na, yra būtent mano kraštėtė, žemėtė. Šanykščio taip pat, ne? Jo, ir būtent aš jai pasiūliau gal prieš kokius 3 metus prisiminti Lietuvoje, bet jinai tipo kaip ir taip, paskui ne, taip ne, nu galvoju ne, tai ne. Paskui kažkaip gavosi taip, kad šiais metais mes... Vėl tiesiog buvo tiesiog kažkaip susirašėme, viską aš dabar bijau simuluoti, neprisimenu gerai, kad jinai pasakė, taip aš noriu jungtis, būtent prie tavo komandos, noriu kažkom prisidėti, noriu būtent daryti gerus darbus ir aš iš tiesų tikrai labai apsidžiaugiau ir iš tiesų tikrai esu labai Jurgai dėkingas už tai, kad jinai atėjo į mūsų komandą ir būtent jinai padarė tokį dalyką, kad jinai skyrė savo 70 knygų, tai yra novelių knygos, tai yra pirmtako pirmuo, būtent jos parašyta knyga. Novelių ir būtent jinai skyrė 70 knygų parduoti, ta prasme, kaip aukcionui, taip, kas nori įsigyti. Būtent 20% nuo tos knygos parduotos sumos keliaus būtent šiam kilniam tikslui, ką aš būtent darau su savo komanda. Liuks, labai gražu, iš tikrųjų, ne, kad žiūrėsi šitą podcastą, ne, pasidalinkit su draugais, galbūt irgi prisidėkite, galėdami įsigykite knygų iš šios puikios rašytojos ir taip prisidėsit, kad ir mažų žingsnelių prie šio gražaus, kilnaus tikslo. Tautydai kitas dalykas, ne, kalbant dar apie tą patį žygį, pats dėliojas maršrutą ateinantį, ar tiesiog irgi turėjai, nežinau, kažką pastarti ir su pačia dita, gal tiesiog pačią maršrutą, ar tiesiog pats atsisėdai, susidėlioji ir kad vat važiuosiu taip? Šiaip realiai buvo mano padarytas maršrutas, tai truputėlį gavosi labai nedaug pakeitimų, tai tiesiog 16 dieną Liepos mes startuojame Nykščiuose, ir mes minam ne į Biržus, ne kažkur, o mes minam tiesiai į Panevėžį, nes na, Panevėžys yra Panevėžys. Ir būtent iš esų Editos teko da tik tai pasiderinti, nes jeigu mes būtume minę į Biržus, tada būtume minę tiesiai į Joniškį, Panevėžį būtume praleidę. Tai mes nusprendėm su Edita, kad na, reikia pasirinkti Panevėžį, tai pirmą dieną iš esų gausias, na, toksai spūdingas kilometrų skaičius, tik tai 65 kilometrai apšilimui. Jo. Tai tiesiog apšilimui viską ir iš esų labai šaunu yra, esu labai dėkingas, tai būtent Panevėžio vienam iš įspūdingiausių viešbučių, tai Romantik viešbučių savininkėm, tai kurios mano komandai, tiesiog mūsų komandai dovanoja nemokamą nakvynę visiškai suteikia. Tai yra, na, yra super labai, nes tai yra bijau simuluoti, gal yra 4 kambariai rezervuoti jau šiai minutį, tai na, 4 kambariai vis tiek kainuoja pinigėlį, o čia, na, gera valia. Sveikintam. Dėl to, kad turi didelę kilinę širdį, na, šis viešbutis tikrai prisideda, tai yra labai šauna. Taip, Tautydai, ne, vat, kad ir dabar paminėjo mane tą patį viešbutį, iš tikrųjų, kaip atrodo, pats ieškais, ar komanda padeda iš tikrųjų, nes, nu, žinai, nėra lengva vienam viską padėti ir susiorganizuoti, reikia tam paskambinti, reikia tam parašyti, ne, vis dėlto, nu, kad ir tas viešbutis, ne, reikia kažkam ir susisiekti su viešbučiu, iš tikrųjų. Kaip atrodo, tie vadinami darbiniai darbai pats darai, ar tiesiog kolegos tavo vadinami to komandos nariai gal tiesiog padeda, nes viską padaryti, žinai. Nu. Šiaip būna toks dalykas, kad iš esu jo, tas darbas yra žiauriai sunkus, geriau yra lengviau minti, negu kažką organizuoti, kažkur kažką daryti, bet esu labai dėkingas, kad, kaip ir sakiau, na, iš esu vienyje labai labai stipri ir gera komanda, ir būtent tai yra kiekviena miesta po tam tikrą žmogų, po 2 žmonės, būtent kurie
kuriems pasakai, ar galite pasitikti, ar galėsite pasitikti šiais metais tokią tokią dieną, tavrasme, taip, taip, iš karto pas komandos narius įsijungęs smegenis, sako, tautudį, taip, ten tas bus tas, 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 aš klausiu, gal žinot kažkokį viešbutį, kaip pavyzdys, dėl kokią nakvynę, kad kur galėtų ir priglausti, ar tiesiog, padaryti didelę nuolaidą kažkokią, tai... Sako, tu pabandyk pasiskambinti tenai. Na, aišku, aš pasiskambinu tenai, pradedu kalbėti, na, sako, kokios problemos. Kokios problemos? Pirmin, sako, mes duodam viešbutį. Tvarkoja viskas. Ačiū labai. Ačiū labai, iš esu tikrai. Kitur, be abejo, taip, jau patys organizatoriai, kurie organizuoja ten mūsų tą sutikimą, jie jau ieško nakvynių kažkokių. Tai, na, iš esu tikrai yra labai smagu, yra labai džiugu ir... Savo, kokią komandą turiu šiais metais, tai aš manau, kad tai yra svajonių komanda, nes daug jungiasi. Jungiasi BMW fanų klubas Lietuvoje, jungiasi Steel Kids Kaunas bikerių klubas, jungiasi Speed Ghost bikerių klubas taip pat iš Kauno. Na, iš tiesų tikrai yra labai šaunu, labai džiugu, kurie na, prisideda taip, kaip gali. Tai yra taip, taip, kas kiek gali. Žinai, didelė jėga, kaip sakant, yra, nes... Vienas lūkė ne karys, sako, na, bet jeigu esi snaiperis, gali, nu, bet ne. Čia, žinai, čia kategorija, ne? Kalbant apie patį minimą, ne, tautydai, kiek žmonių, va, taip ir bus maždaug susidėliot, ar dar nėra patvirtinta, nėra aišku, kaip atrodys, galbūt net ir tas pats, nežinau, lydintis personalas, komanda iš galo, ne, važiuojant, kaip maždaug atrodys, kad įsivaizduot. Šiai pagrindas yra toksai, kad... bus pagrindiniai dabar būtent šiai minutai, kas yra tiesiog apskaičiuota, tai yra 6 žmonės, kurie mins, tai esu aš, Edita, Zitorija, Arnas, Arno draugo, neprisimenu, jie taip pat yra Jurytis, Kavaliauskas Alfa Ren jungiasi taip pat su savo komanda būtent prie šio dviračio žygio. Ir papildomai, aš nežinau, kiek bus žmonių, kurie būtent tą pačią vieną dieną mins, tai gal pavyzdys 20 km, ten 30 km, būtent tą vienos dienos, tai atkarpa, aš bijau sumiluoti, bet aš manau, kad na, gal kokią 10 bendruoju smoj, gal iki 15 žmonių turėtų būti. Aš manau, kad turėtų būti kiekvieną mielą dieną. Nemažas skaičius. O kaip su lydinčiu personalu iš tikrųjų, ne? Lydintis personalas... Aš nežinau, žinau, kad yra, ko gero, su būtent su vaikučiais šiais metais lydės, tai būtent pati talentinga rašytoja, tai Jurga Žasinaitė su trim vaikučiais, kurie taip pat norės būtent prasiminti tam tikrą kažkokią atkarpą, ten po 20-30 km per dieną. Nes pagrindas mums yra tas, kad jeigu vienas dviratis sugedo, kad būtų galima jį kažkur užmesti ant viršaus, pritvirtinti, nuvažiuoti, būtent tas žmogus važiuotų į kažkokią... į dviračių taisyklą, kad būtų galima greit sutvarkyti, jeigu mes negalim patys vietoje. Nedaug dėvę, kaip sakant. Ir be abejo, važiuos dar papildomai 2-3 dviračių pakeitiniai, kad nedaug dėvę, jeigu sugedo vienas, tai kad būtų galima tęsti kelionę toliau. Kad nesustabdyta ne, ir negaiš laiko, jo. Kaip sakoma, nes nu, vis dėl to laikas tiksi. Nu kaip pasakyt, kadangi mes turėsime, kai aš paskaičiau, kad būtent daugiausiai kilometrų per dieną reikės numinti, bijau dabar sumiluoti, tai bus Tauragė Kaunas, tai yra apie 130 km, tai čia bus maksimalus kilometrų skaičius per dieną. Na, grubiai paėmus, na, yra 7 valandų darbas minimo. Taip, na, tokiu vidutiniu tempu, nelekiant, nesidraskant nieko, bet kadangi mes važiuosim pavalgyti, reikės sustoti, atsigerti, bet ten kažkas, tai, na, tai būnė 9 valandos, tai... Na, tada reikės truputėlį anksčiau keltis, gal kokią 7 startuoti tam, kad galėtum Kaune būti 6 valandą vakare, nes visada stengsimės, kad kiekviena mieste panašiai apie 6 valandą vakarą mums sustoti jau, na, kas mūsų lauks pasitiks. Taip, liuks. Kitas dalykas, ane, va, tokį atstumą minant, ne vieną, ne dvi dienas iš tikrųjų, ne, kas yra svarbiausia tavo nuomonė iš tikrųjų, ką turėt prie savęs, tai vanduo kažkoks, nežinau, gal, nežinau, dabar labai populiaru visokie batonėliai energetiniai, bet tie vadinami proteininiai, ne, iš tikrųjų, jo. Kad va, šiek tiek dabar neturiu galimybę sustoti, bent jau greit perlaušiu, ne, tą batonėlį, ar tiesiog, žinai, kad sustosi ir tiesiog kažkur užkasi. Šiaip, realiai, ką reikia pagrindę, na, iš tokių medikamentų, kažkokių ten, nežinau, ten tų papildų, tai, na, druskos tabletės reikėtų gerti važiuojant, kad, na, mažiau skyšiai išeitų visi, taip, o daugiau kas, vandenukas, o pats geriausias dalykas pačioj kelionė, kada tu prarandi jėgas, ten jauti, kad valgyt nori, bet ten kažkas, kad galėtum labai greitai apgauti organizmą su ale, kabutėse angliavandeniais, yra Coca-Cola's buteliuką greitai išgeria ir viskas. Iki valandos laiko energijos turi. Patikrinta, ne? Jo, nes jis skranduką pravalo ir, kaip sakant, visus... Sujudina. Jo, viskas labai gerai, taip kad... Pats geriausias baistas. Nebus taip, kad Adita pamatys gausi bart už tą. Manau, kad nelabai. Manau, kad nelabai reikės lašinių būtinai turėti, kad jeigu ką. Dėl jūsų apiktų, ne? Jo. Kaip sakant, žinai, riebalai.
ką norėjau dar pasakyti, o gerai, dabar vis tiek toks žygis viską, o kaip Lietuvoje, ne, su policija nereikia susiskambinti, aptart maršruto, kad, nu, dėl viso pikto, dėl šventos ramybės, kad galbūt kažkas kažką, žinai. Šiaip dėl policijos, kadangi mes, kaip aš ir minėjau, kad na, mūsų bus pagrindinis sąstatas, tai yra 6 dviratininkai. Na, dėl 6 dviratininkų tikrai nereikia kreiptis. Ne? Nu, šiaip galima būtų dėl pačio mūsų pačių saugumo, bet tam ir bus automobilis lydintis, kuris na, kažkiek blokuos kelią, kažkiek pridarys tą kelią. Kad, na, tiesiog dėl saugumo. Jo, jo, jo. O šiaip, kaip pasakyti, be abejo, mes tenksimės patys save saugoti ir taip. Kitus, nes jeigu pats nesisaugosi, tai na, kiti ne, tikrai neapsaugos, jo, be abejo. Bet nėra privaloma, ne, kad ten turėtum kreipiasi policiją. Šiaip ne, aš manau, kad ne, nes aš atsimenu iš pirmų metų, kada mes minėme iš Ukmergės Vienykščius 2018 metais, tai mūsų buvo pagrindas paprašyta policijos, kad lydėtų nuo Onykščių iki Troškūnų miestelio ten, nu, miesto, jo, taip, taip. Ne, kad paskui neįsižeistų. Pagromos. Jo, tai būtent mes, kada išminėme iš Ukmergės, mūsų buvo bijausim lot apie 11 dviratininkų. Ir pasirodo, tas pats ekipažas visą kelią važiavo nuo Ukmergės iki Anykščių, nes būtent tas ekipažas mus lydėjo paskutinių 16 km. Tai jie sako, na, mes jūs matėme, važiavo atsargiai, viskas gerai. Na, iš tiesų, kaip pasakyti, kai aš manau, kad viskas proto ribose, ten, manau, kad viskas bus gerai, kitaip negali būti, nes sako, kaip tu galvoji, kaip tu mastai, taip ir bus, tą tu būtent ir pritrauki. Jo, žinai, iš kitos pusės svarbu, kad ir oras pasitaikytų fainas, kad nu, nebūtų, žinai, dar ganos, nes nu, vis tiek yra smagu minti kaip gražu, ane, ir nelyja virš galvos, kaip sakant, ane? Manau, kad vis tiek vasarą minsime, tai na, kad ir nebus šalta. Nu, nebus šalta, nes manau, kad tikrai bus ten kokia plus 20, o jeigu lietutis truputėlį dulksna nukris, tai nieko tokio, nuo dviračio dulkės nusiplaus, nereikės važiuoti plovyklą plauti ten kažkas. O šiaip manau, kad viskas bus, turi būti gerai, nes... Tai tau, tai finišas kada? Finišas tai yra Liepos 23 dieną, valandą dar bus derinamas su pačia Anykščių savivaldybės kažkokio atstovu, tai na, bet panašiai plius minus apie 2 valandą dienos mes norim finišuoti, nes iš kado po šio finišo turėsiu, grubiai paėmus, apie 12 valandų maksimalį polsio. Ir šeštadienį finišuojam, sekmadienį anksti ryte pasiemu dviratį, aišku, jau pasimsiu nebe plentinį dviratį, pasimsiu offroado dviratį, MTB, ir vykstu į Vilnių, kur dviratis bus kraunamas į autobusą ir bus vykstama tiesiai į Taliną. Taline bus išlipama iš autobuso, per miegamą, ir pirmadienį bus iškato, tai bus 25 diena, jeigu neklystu. Liepus sėdu ant dviračio ir minu iš Talino iš Estijos, minu į pačią Lietuvą į Anykščius. Tai čia dar noriu dar tą tokį užbaigti. O tai čia, šiek tiek paspoilinam, tai čia grinai pats, ar čia kažkur su kažkuo vėl? Čia būtent aš pats vienas, tiesiog norėsiu, jo, tai bus kuprinėm pečių, bus dviratis daugiau nieko. Čia Talinas Anykščiai? Talinas Anykščiai, jo. Nu, dar nežinau dėl Anykščių, bet kiek žinau, kad tikrai Talinas gal bus Palangoj finišas, nežinau. Mhm. Čia matysiu pagal patį laiką, tai yra plius minus apie 600 km. Nu, nemažai, kaip galvoji, nebus po tokio žygio, vėl čia ne, atsistatymas, kiek sakyti, maks 12 valandų, nebus per daug? Ne, aš manau, kad bus viskas normaliai, nes tuo labiau, kad minsiu ten gausiasi dieną apie 100 tik maksimaliai kilometrų numinti, tai aš manau, kad na, labai lengvai, palengva. Tiesiog norėčiau pravedinti savo galvą. Nuo visų dalykų tiesiog norėčiau pabūti vienas pas su savim, su dviračiu. Tikiuosi su geru oru ir turėti daug gerų emocijų. Būtent. Ir svarbiausia, kad, žinai, tave lydėtų gerą nuotaiką, iš tikrųjų. Tai vat būtent, nes... Ko daugiau reikia, ne, kaip mini, ir nori būti realiai vienas su savim, pravalyti, kaip sakant, žinai, mintis, galbūt išsivalyti, kažką apgalvoti, o galbūt tiesiog kažką, nežinau, įprasminti, ne, iš tikrųjų. Jo, arba tiesiog priimti kažkokį labai rimtą ar gerą sprendimą. Būtent, nes kartais skuboti sprendimai mus, nežinau, neišgelbėjo, tiesiog priveda prie dar didesnių problemų. Ir kartais, kai pagalvoji, o jeigu būčiau sureagavęs, palaukęs, pagalvojęs daugiau, galbūt nebūtų įvykę taip, kaip yra įvykę dabar, tarkime, ne? Aš skaitau, kad visą laiką reikia... Visada reikia gailėtis ne tą, ką padarėjai, o to, ko nepadarėjai. Taip, kad reikia viską daryti ir paskui tik tai duok dėvę pagalvoti, kad ai, gal blogai padariau kažką, o ko nepadarėjai, tai na, aš manau, kad niekada nereikia ryštis kažkokių pokyčių gyvenime, tiesiog, na, aš manau, kad reikia na, džiaugtis gyvenimu, mylėti, skleisti šilumą, gėrį, meilę aplinkiniams, tai yra labai gerai.
Būtent, nes, žinai, Tautvydai, yra sakoma, kas nuo tavęs nepriklauso, tu niekur nepadarysi. Vat, kas priklauso būtent nuo tavęs, o tai reikia daryti iš tikrųjų. Tai vienokie ar kitokie sprendimai mus, nu ką, veda į priekį, kaip bebuvę. Tai be abejo, o to labiau, kada yra žmonių aplink, iš tiesų, kurie tikrai palaiko, paskatina tave kažkur kažką daryti, na, kodėlgi ne, kodėlgi ne. Tai reiškia, vadinasi, tu tikrai esi geram kelyje, geroj linkmėje, ten, ta prasme, viskas yra gerai. Tautvydai, uždarinėjant mintį apie būsimą žygį Liepą, ne, iš tikrųjų, vat, kai žiūrės podcastą, galbūt žmonės išgirs, gal pirmą kartą išgirs, ne, apie šitą tavo kilnį idėją, iš tikrųjų, tą žygį, ne, vadinamą paramos akciją, galbūt, ne, kitaip pavadint, kur galbūt galima surasti daugiau informacijos, kur galbūt kažkur būtų galima rasti, nežinau, tą patį vieną kitą eurą gal pervesti ar kažką, kad prisidėti bent, žinai, kad tiesiog viskas surasti, visą informaciją. Be abejo, informacija turėtų būti neužilgų, tikrai bus jinai jau pradėtas kleisti būtent tai Facebook'e visur. O kitas dalykas, jeigu kažkam trūksta kažkokios informacijos, tiesiog gali parašyti man asmeninę žinutę, tai yra Tautvydas Piragis ir be jokių problemų tikrai suteiksiu žmonėm pilną informaciją, kur galima prisidėti, kur galima paukoti, kur galima kažką padaryti, kur kokie miestą galėjo žmonės prisijungti, kad ir prisiminti su dviračiais. Tai nebūtinai yra finansinė parama kažkokia, tai yra tiesiog palaikymas žmonių tiesiog turinčių Downo sindromą, planai jokio skirtumo nėra, ten Downo sindromą turi, da ten kažkas, bet turinčių žmonės kažkokią negalią, kad, na, nenurašyti, o palaikyti reikia iš tiesų juos, nes, na, jie, jeigu daro, jie padaro ženkliai geriau. Būtent. Sakoma, nebūkite abejingi ir tiesiog prisidėkit, kas ko galit. Kartais tiesiog ne finansai yra esmė, o būtent palaikymas, a ne Tautvydai. Būtent. Kas yra svarbiausia. Tautvydai, ne, artėjom prie pabaigos iš tikrųjų. Uh-huh. Uždarinėsim neužilgą podcastui, dar turim keletą minučių iš tikrųjų. Kaip galvoji, įvyks žygis, bus berods penktasis jo, ne? Jo. Tavo žygis. Kas būtų, galbūt ateityje galim šiek tiek ne paspolinti, iš tikrųjų galbūt kažkas ne po šito vykusio žygio, ne, galim šiek tiek užbėgti, galbūt tiesiog subrandins dar kažkokią idėją, kažkur kažką sugalvot, nežinau, kitą maršrutą, kitą galbūt, nežinau, netgi gal šalį, o galbūt kitą didesnę, platesnę komandą prisijungti prie tavęs. Ar turi kažkokį išsikėlęs šiai dienai tikslelį, kuris galbūt vat, būtų susijęs su panašiu ne paramos žygiu? Šiaip realiai dėl kitų metų, aš kaip ir minėjau, kad dabar mes bandysime viską koncentruotis į pačią Lietuvą, bet papildomai prieš tą visą Lietuvą, tai kitais metais, kaip ir mano, būtų su Jone praminti su dviračiu per Italiją visą. Nežinau, tai lygiai taip pat dėl kilnaus tikslo, būtent taip. Ką aš čia darau, tai nežinau, kaip kas, kur ką gausis, na, visada sako, na, mes planuojam Dievas juokiasi, bet, taip. Na, tiesiog svajonės pildosi. Jeigu labai nori, aš manau, kad svajonės tikrai pildosi, tai yra labai šunu. Tai bet kokiu atveju dabar žygis pats kelsis į pačią Lietuvą visada, kiekvienais metais ir tarp kitko norėjau šiais metais baigti tą žygį. Tiesiog, ne? Finišę jo norėjau užlipti ant scenos ir pasakyti tokį dalyką, kad viskas, Hebra, ačiū, atminiau 5 metus, viskas, stop. Kada pasakiau porai žmonių, savo pažįstamų, jie pasakė, tu ką jau kauji, Tautvydai, sako, tu temperatūros, ar jis sako, COVID-u užsikrėtė, ir kas sako, ką tu kalbi, nesąmonės, dėl kokio žygio nutraukimo, ne. Ir paskui be abejo teko pasibendrauti, pasigalvoti, pasimastyti, ir bent jau aš kažkada buvau pasakęs, kad, ta prasme, 10 metų aš tikrai minsiu. Na, paskui pagalvojau, taigi aš daviau pažadą, kad 10 metų minsiu, nu, aš turiu tą dalyką daryti, na, ir iš tiesų, taip, tikrai nenutrauksiu to žygio viso. Taip, kartais kai kur kitur nutrūksta, kada priėmė kažkokį kitą sprendimą, bet na, kaip pasakyt, na, viskas yra gerai ir aš taip. Savo žodžių laikausi tikrai, na, minsiu dar minimum 5-6 metus, o toliau bus matyti kaip. Sakant, duok Dievas sveikatos, ne, Tautvydai? Nu, aš manau, kad tikrai bus tos sveikatos, nes na, viskas priklauso nuo mūsų. Būtent. Žinai, klausantis tavęs, iš tavęs spinduliuoja tokia gera energija, gera nuotaka, iš tikrųjų, ta vadinamas, kaip sakant, iš kitos pusės, ne, toks dušio žmogus, ne, kuris tiesiog nori pozityviai kažką skleisti, daryti, galbūt kabintis, ne, kažką, galbūt iš šono parodyti kitiems žmonėms, kurie galbūt gal pesimistiškai sėdė, ne, iš tikrųjų, ir nežinau, galvoju viską, kad ai, kam čia man daryti, žinai, gal aš nepasieksiu kažko, ar bet tau puikios idėjos, ne, kad va, tos gražios paramos akcijos, ne, tie žygiai vadinami, tu savo tuo vadinamu kilniu darbu
ne, vat, parodai žmonėm, kad reikia siekti, daryti, nesvarbu, kas ir būtų iš tikrųjų, ne, galbūt ne viskas sekasi, kaip buvo suplanuota, galbūt ne viskas yra, kaip turėtų būti, ne, bet tu vis tiek parodai savo pavyzdžiui, kad reikia siekti, reikia daryti, nes kas daugiau, jeigu ne mūsų, kas daugiau, jeigu ne mes patys galim tai padaryti, ne, tautė, tai tavo žinutė būtų tiem žmonėms, kurie galbūt, nežinau, pasimetę šiai dienai, ne, galbūt, nežinau, nusivylę viskuo gyvenimu, santykiais, nežinau, galų galę pačiu savimą, ne, iš tikrųjų, ką galėtum tu patart va tokiems žmonėms, kad galbūt, nežinau, kad keist požiūrį, tiesiog, hebra, apsižiūrėkit, saulė šviečia, išeikit į lauką, tiesiog, nu, darykit kažką, ne, kad pakeisimit patį save, nes, nu, kas daugiau, jeigu ne jūs? Jo, iš tiesų, kaip pasakyti, daug kas... Sako, ai, tai ten taip, tai ten blogai kažkas, bet, na, aš esu pirmoji eilė, aš noriu pasakyti tokią dalyką, kad nereikia keisti kitų žmonių mum patiem. Aš manau, kad mes patys turėtumėm pradėti keistis nuo savęs. Ir tiesiog ne kažkokiom neigiamom ten emocijom, o da ten kažkas, na, kai aš visą laiką sakau, na, hebrytė, ai, ten kažkas blogai, palaukit, stop, skleiskime meilę gėrį aplinkiniam žmonėm, kurie yra aplink mus. Be abejo, būna, na, ne visi žmonės priema tą visą gerą dalyką, ką tu, ta prasme, skleidi, da ten kažkas nelabai supranta, nelabai gal nori suprasti, da ten kažkas, bet yra iš tiesų tikrai begalės daug žmonių, kurie tave supranta, kurie tą dalyką priema tavo meilę, šilumą, gėrį, kurį tu skleidi aplinkiniam. Tai yra žiauriai, fainai. Tiesiog, na, kai sakau, daugiau žiūrėkime pozityviau, žiūrėkime gyvenimą, tai, na, iš tiesų tikrai tas gyvenimas pradeda šypsotis mums, mes šypsomės gyvenimui, tai yra žiauriai, fainai. O net nežinau, ką daugiau pridurti iš tiesų, nes tiesiog skleisti teigiamas emocijas, tai yra labai gerai. Labai viskas gerai pasakyta, tauti iš tikrųjų, ne, viską gerai ir susakėjai, nes būkit savimi, būkit nuteikingi iš tikrųjų ir ką, tauti, ačiū tau labai iš tikrųjų, ne, antrą kartą matėmės, buvo smagu, žinai, pasikalbėti apie praeitą žygį, apie būsimą žygį, apie visas idėjas, iš tikrųjų, aš tik taip priminsiu, žiūrom, kai žiūrės, ne, būtinai paspausykit laiką, pasidalinkit su draugais, nes tokios kilnios idėjos, vat, kaip tautido, ne, tai, nežinau, daro mus geresniais, kaip be buvo. Tautidai, ačiū tau labai. Ačiū tau labai. Susitiksim, manau, tikrai dar ne kartelį ir ką, gero vėjo, gero kelio ir susimatiksim su žiūrovus iki kito podcast'o.